Šis UEFA Region Cup turnyras yra devintasis. Dalyvauja jame atrankoje 38 valstybių komandos. Tame tarpe Lietuvai atstovauja mes, Kėdainių Nevėžio komanda. Preliminariame raunde varžėsi dar 8 komandos. Iš kurių 2 pateko į tą sekantį raundą, kuriame ir varžosi Nevėžis. Šiame sekančiame raunde yra 8 grupės, po 4 komandas. Ir reiškia toks turnyro formatas, kad šitų 8 grupių nugalėtojai, 8 komandos patenka į finalus, kurie vyks jau finalai 15 metų birželio mėnesį. Pirmadienį, reiškia, pradeda Kėdainių Nevėžio komanda dalyvavimą 14-15 metų UEFA Region Cup. Atvykome sėkmingai iki vietos. Turnyras vyksta Vengrijoje, Šegedo mieste. Taip kad kol kas viskas gana sklandžiai, jokių problemų nėra. Apsigyvenome viešbutyje. Šiandien sekmadienį darome lengvą treniruotę ir rytoj, pirmadienį, pirmas rungtynės, 11 valandą, pradedame žaisti su Izraelio atstovais. Kas liečia priešininkus, tikrai turim labai minimalią informaciją, tik bet visi puikiai žinome, kad futbolas Europoje žaidžiamas visur, kiekvienoje šalyje, ypatingai tokiose šalyse kaip Airija, šeimininkai Vengrai. Taip pat ir Izraelį aukštas futbolo lygis, taip kad tikrai nebus nei vienų, netikim, kad bus lengvų rungtynių, visos bus rimtos rungtynės, sunkios. Na, bet nepaisant visko, su vyrais kalbėjom, visi norim siekti pergalių, norim kuo geriau pasirodyti ir matysim, kaip čia mums seksis.
turnyro priešininkai. Tai savaime aišku, aš manyčiau, kad šeimininkai vengrai, tai kaip be būtų, norės ko geriau pasirodyti. Apie juos tikrai neturim jokios praktiškai informacijos, bet tikrai vengrai žinom, kad moka žais futbolą. Taip kad tikrai aš laikyčiau, kad jie bus vieni iš favoritų. Tarp kitko su jais mes žaidžiam pačias paskutinės varžybas. Iš turimos informacijos, tai kiek teko sužinoti, tai rimčiausiai, ko gero, ruošiasi Airijos atstovai. Jie jau porą mėnesių, ta komanda surinkta, žaidžia draugiškios rungtynės, rimtai tam visam turnyrui ruošiasi, taip kad pasiruošimo atžvilgiu, ko gero, bus organizuočiausia komanda, geriausiai pasiruošusi. Na, apie Izraelio tikrai nieko nežinom komandą, tik tai vizualiai matėm šiandieną jau viešbutyje, tai tikrai taip fiziškai tvirti vyrai matosi. O aš kaip ir minėjau, Izraelio irgi futbolo moka žais, taip kad tikrai lengvų rungtynių nei vienų nenusimato, visur reikia kautis, kovoti. O kaip viskas pasiseks, tai jau rytoj matysime po pirmų rungtynių su Izraeliu. Nevėžio futbolo klubas savo ištikimiems sirgaliams stengsis kuo informatyviau teikti informaciją apie šį turnyrą, kurioje dalyvaujame. Ir sekite mūsų naujienas ir jau rytoj po varžybų parodysime įdomiausius momentus, įvarčius, trenerio komentarą. Taip kad sekite naujienas.